Labas vakaras, Sporto TV.lt žiūrovai. Šiandien transliacija iš Vilniaus mūšis dėl trečiosios vietos Lietuvos Vyvus.lt rankinio lygoje. Ir susitinka dvi Vilniaus komandos, taigi Vilniaus derbis, šeimininkai rankinio klubas Vilnius ir šiandien nominaliai svečiai Vilniaus šviesa. Ir kaip minėjau, mūšis dėl trečiosios vietos serijoje iki dviejų pergalių. Po pirmųjų rungtynių, kurios vyko savaitgalį, 1-0 serijoje pirmauja šių rungtynių šeimininkai, tai yra rankinio klubas Vilnius. Na, apie tas rungtynės būtinai prisiminsime ir pakalbėsime kiek vėliau. Dabar jau netrukus komandos žengs į aikštę, žengs kovoti, žengs tam, kad įsirašytų dar vieną pergalę. Na, ir jeigu šiandien laimi, kaip jau minėjau, šeimininkai, tuomet serija yra baigta ir rezultatas tampa 2-0 jų naudai. Jeigu laimi Vilniaus šviesa, tuomet serija keliasi atgal į Vilniaus šviesos salę ir ten išaiškės nugalėtojas. Na, įdomus faktas, šiemet komanda susitiko ne kartą ir ne du, Vilniaus derbė buvo kaip reta daug. Reguliariajame sezone komandos pasidalino po vieną pergalę, taip pat žaidė. Ir taurės varžybose jas ten keliai suvedė ketvirtfinalį, ten taip pat pasidalinta po pergalę. Dėl geresnio įvarčių santykio toliau keliavo rankinio klubas Vilnius. Na ir pirmosios rungtynės šioje serijoje taip pat laimėjo ten HC Vilnius. Ir visos tos rungtynės turėjo vieną labai gražią ir bendrą savybę. Niekada nelaimėjo komanda žaidusi namuose arba tiesiog, galim sakyti, visada laimėjo svečiai. Ir ko gero, Vilniaus šviesa šiandien norės tą tradiciją pratęsti. Vilniaus rankinio klubas Vilnius, be jokios abejonės, norės tą tradiciją sulaužyti. Kaip ten benutiktų, viską mes išvysime jau netrukus. Pirmasis švilpukas, Vilniaus šviesa pradeda savo ataką, baltais marškinėliais vilki. Vilniaus šviesa, na ir jų varžovai, Vilniaus rankinio klubas Vilnius, geltoni marškinėliai ir pirmasis komandų išpolis. Kol kas apšilinėje žaidėjai pripranta prie kamuolio, su kuriuo tenka žaisti. Skirmantas plėta. Perdavimas į kraštą, na ir kol kas neranda galimybių šviesa ir vaikiškai klysta. Kamuolys siunčiamas gerokai per aukštai. Jokių šansų pagauti kamuolį. Ir čia jau šeimininko atsakas. Čiuplinskas puikiai žaidė pirmose rungtynėse šis žaidėjas. Perdavimas Martynui Žalai taip pat svarbu žaidėjas šioje ekipoje. Pirmas serijos rungtynės ėmės iniciatyvas lemiamų metu. Čia bauda. Čiuplinskas toliau į kraštą Panavui. Dar viena bauda. Na ir šeimininkai yra įspėjami, kad žaidžia pasyvų rankinį, turėtų jie netrukus atakuoti vartus, tą daro Domantas Čiuplinskas, daro tai, na, sakykime, pataikymo prasme nesėkmingai, tačiau kamuolys liečia vieną iš varžovų ir nuo jos skrieja už galinės linijos, tai buvo aikštės žaidėjas, tad kamuolys lieka šeimininkams, jiems reikia atakuoti, Smalakys meta, Žala reiktų mesti, metimas ir 7 metrų baudinys bei pirmoji geltona kortelė šiandien, ji. Skiriama Vilniaus šviesos rankininkui Tomui Bernatavičiui. Na ir išsisuko iš šios situacijos šeimininkai, išlipo sausiai iš balos. Uždirba 7 metrų baudinį, kurį ruošiasi realizuoti. Domantas Čiuplinskas. Jo metimas yra 1-0. Šeimininkai išsiveržia į priekį ir atidaro. Įvarčių sąskaitą atidaro taiklių metimų šau. Prisiminkime pirmasis rungtynės, pakankamai rezultatyvios, jos buvo 32-30. Na, rankinio terminais gal ir nėra, tai visiškas kosmosas, tačiau, na, sakykime, taip šiek tiek daugiau nei vidurkis sumetė abie ekipos. Na, ir iš visos ekipoje tuomet išsiskyrė Tomas Bernatavičius, pelnės 9-7, pridėjo Valdas Drabavičius, 6, Skirmantas Plėta, Lukas Balbierius pridėjo 5, na, ir ko gero buvo tas slaptas ginklas, kuris dėja nepadėjo. Šviesą iškovoti pergalės, o čia analogiška situacija. Prie kitų vartų geltona kortelė Lapinskui. Ir 7 metrų baudinys į Vilniaus rankinio klubo Vilnius vartus. Donatas Žebelys prieš Skirmantą Plėtą. Net nebijo, jog šis rankininkas stos prie 7 metrų linijos, kol bus galimybė atkoti jis atakos. Na, nebent. Nebent jis nepataikytų, galbūt tada pakeistų jį kažkuris iš komandos draugų, tačiau kai metama būtent taip į viršutinį vartų kampą stipriai ir galingai vargu, ar kažkokių šansų turės. Donatas Žebelys,
Skirmantas Plėto lygina rezultatą. 1-1, sužaista kiek daugiau nei 3 minutės pirmajame kelnyje. Na ir paminėjau prieš tai rezultatyviausius šviesos rankininkus pirmose rungtynėse. Dabar tą patį padarysiu su Vilniaus klubu šioje ekipoje. Išsiskyrė Marius Panavas, 9 įvarčius pelnė Domantas Šiplinskas ir Martynas Žala po 7. Ir čia tiesiog įspūdingas. Donatas Žebelys atmušus tokį kamuolį, galima jau ploti ir džiaugti sėkmingą gynybą, tačiau tokį kamuolį pagavus, na iš vis galima bėgti į artimiausią sporto parduotuvę pirkti medalių, tiesiog įspūdingai rungtyniavo Donatas Žebelys pirmosiomis minutėmis. Na, labai neblogą įspūdį palieka šis vartininkas. Turi be abejo silpnų vietų, tačiau iš žaidimo, na tarkim, iš tolimesnių distancijų pramušti yra gerokai sunkiau nei kitus vartininkus žaidžiantis Lietuvoje. Čia puikus perdavimas Martynas Žala ir paprasta bauda, tai yra už ją neskiriamas 7 metrų baudinius. Gražiai išsisuko Martynas Žala, gavo savo laikį perdavimą, tačiau nemiegojo. Šviesos rankininkai stabdo Martyną baudomis. Perspėjami Vilniaus rankininkai dėl pasyvaus žaidimo, atakuoja iš toli ir apsigina Edmundas Pelėda. Čia geras perdavimas į kraštą, metimas, 2-1 ir kasgi čia. Įspėjamas dar vienas iš Vilniaus rankininkų, panašu, jog tai Tomas Malakys. Dėl neleistinų veiksmų, kaip ten bebūtų, įvartis įskaitimas 1-2. Svečiai priekyje. Na ir grįžtų trumpam prie šviesos vartininkų Edmundo Pelėdas. Pirmas rungtynėse jis nerungtyniavo, tad šiokie tokie taktiniai pakeitimai. Svečių ekipoje galbūt tikisi treneris Gintaras Paškevičius, jog šis rankininkas rungtyniaus geriau. O čia Martynas Žala lygina rezultatą, vėl skylės šviesos gynyboje. Nors sakykime, ne tiek patys Vilniaus rankininkai susikūrė gerą ataką, kiek šviesos gynyba paliko jiems puikias progas atakuoti. 2-2. Rezultatas lygus. Skirmantas Plėta toliau į kraštą Pacevičiai žaidžia kartu su kitais komandos draugais. Na ir vėl įspūdingas derinukas, nieko sudėtingo. Tomas Bernatovičius nuo kažkur 7-8 metrai prieš vartus. Jo šūvis ir rezultatas vėl tampa palankus svečiams. Panavas nesiryžta atakuoti, bauda. Lapinskas, vėl Panavas, vėl kraštą. Domantui Čiplinskui grįžta kamuolys Panavui, čia dar viena bauda. Na, šviesai palankas tokias baudas, neužilgo gali būti pradėtas fiksuoti pasyvus žaidimas, taip ir yra. Geras perdavimas ir čia turėtų būti skirtas 7 metrų baudinys, be jokios abejonės. Neteisus Laurynas Pacevičius šioje situacijoje. Puikiai pamatytas Tomas Malakys, perdavimas jam ir po to jau, kad ir nežymi. Bauda, tačiau už tokias baudas rankinės skiriami 7 metrų baudiniai. Čiplinskas prieš Edmundą Pelėdą ir yra 3-3. 3-3 šiuo metu ir 3 įvarčiai iš tų visų 6 pelnytų buvo įmesti nuo 7 metrų linijos, taigi kol kas dažnokai klysta. Abi komandos leidžia varžovams atsidurti pavojingose zonose, o tuomet prasižengia prieš juos. Ir ko gero, tai yra žaidimo aspektas, kurie būtų treneriai pabandys išgyvendinti iš savo komandų žaidimą. Tai yra tos klaidos gynyboje, puolimas kol kas lyg ir veikia. Skirmantas Plėta, perdavimas Bernatavičiui, jo šūvis ir vėl puikiai žaidžia Donatas Žebelys, tačiau kokį kovingumą pademonstruoja Tadas Jurlevičius. Pelno įvartį atkovoja kamuolį, o čia labai greitas šeimininko atsakas. Tas pats Tadas Jurlevičius dar ir užsidirba geltoną kortelę. Tai yra antroji geltona kortelė šviesos rankininkams. Ir labai greitai atsakė šeimininkai. Vėlgi, ko gero, dalykai, kurių treneriai nenorėtų matyti, kuomet užklumpama labai greitai
nepasiruošus gynybai ir užklumpama po sėkmingos atakos, tai yra po to epizodo, kai lyg ir yra to laiko grįžti į gynybą, yra galimybė išsirikiuoti tinkamai, čia perdavimas prie 300 metrų linijos, vėl neteisus Vilniaus rankininkai. Skirmantas plėto, koks šūvis. 5-4 vėl. Svečiai priekė, na kažkiek primena tai pirmasis rungtynės, kuriuose taip pat svečiai ilgą laiką pirmavo, šeimininkai jas turėjo pastoviai vytis. Įspūdingai, tiesiog įspūdingai žaidžia. Edmundas Pelėda kamuolys atšoka. Net iki atsarginio. Iki atsarginių suolo, o kalbu be abejo apie rankinį klubą Vilnius komandos atsarginių suolo. Gerą ten progą turėjo. Šeimininkai, tačiau jos neišnaudojo. Na ir jeigu neklystų Tomas Malakys. Puikiai atsidengė krašte, gavo savo laikį perdavimą, tačiau Edmundas Pelėda. Spūdingų šuolių apsigino nuo šios atakos. Čiplinskas, toliau Martynui Žalai. Na, dažnas vaizdas Vilniaus ekipos žaidime, kuomet kamuoliuką Čiplinskas, Panavas ir Martynas Žala. Čia Žalos šūvis, baudos nėra. Vilniečių atsakas, greitai išklupti varžovo, ko gero nepavyks. Čia geras perdavimas, Edmundas Plėto, dar vienas šansas jam. Ir įvartis, labai nepatenkintas Donatas Žebelys. Tuo, ką mato ir taip, kaip gynasi jo komanda, nieko jis negalėjo padaryti šiame epizode. Ir dar geltona kortelė rodoma. Marijai Panavo, taigi abi komandos jau turi po dvi geltonas kortelės. Daugiausia gali gauti dar po vieną, po to prasidės šalinimai iš aikštės. Na, tų šalinimų žaitin grubės baudas galima išvysti ir anksčiau. Martynas Žala, geras perdavimas Stravinskui ir ką demonstruoja Edmundas Pelėda. Čia greitas atsakas nepavyksta, taigi Edmundas Pelėda panašu, jog bus labai tikslus trenerio pasirinkimas, bent jau rungtynių pradžioje ne kartą gelbėjo savo ekipą, čia Martynas Žala ir dabar jau jokių šansų Edmundai Pelėdai. 10 minučių sužaista. Kol kas, na, sakykime taip, įvarčiai liejasi laisvai, gynyba demonstruoja taip, kaip galbūt nereikėtų žaisti. Rankininkams, kaip ten bebūtų, 6-5, viso labo vienas įvartis skiria ekipas. Plėtas su Jurelevičium, Pacevičius, perdavimas. Bernatavičiai atgal plėtai, metimas ir nuo ko kamuolys palieka aikštę nuo Donato Žebelio. Geros žinios Vilniaus rankinio klubui. Čiplinskas šūvis ir 6-6. Vis tik tai būsiu suklydęs Marius Panavas, pelna įvartį. Panašu, jog jis buvo toje pozicijoje, iš kurios buvo atakuojama ir rezultatas lygus sužaidus 11 minučių. Ir net nebejoju, kuomet vienas iš trenerių paprašys minutės pertraukėlės, tikrai bus labiausiai diskutuojama apie gynybą. Čia galingas šviesos šūvis, tačiau skrieja jis visiškai šalia virpsta ir skrieja ne į vartų plotą. Sakalauskas, Žalai, Čiplinskas, Panavas, Natas Trejatas šiuo metu išsiardo ir Jūris Aganauskas pasirodo aikštėje pakeičiais. Domantą Čiplinską. Aganauskas. Panavas. Neranda spragų, štai dabar jų yra ir Edmundas Pelėda vėl. Spūdingai žaidžia. Gudriai, tikrai gudriai žaidė Tomas Malakys, tačiau visas gudrumas baigęs, kuomet Edmundas Pelėda perprata jo sumanimą. Ir pasiekė tą kamuolį. Na, čia ko gero, šis epizodas labai gerai parodo kitoje vartų pusėje stovinčio Donato Žebelio. Silpnasias pusės, nuo tokių atakų Donato Žebelį gintis gerokai sunkiau. Ir varžovai tai žino. Tad Donatas Žebelys retai išeina toli nuo vartų linijos. Metimas ir Donatas Žebelys demonstruoja, kad tuos savo trūkumus jis puikiai gali paslėpti. Dar vienas puikus jo epizodas. Na ir šansas šeimininkams po ilgoko laiko tarpo
išsiveržti į priekį, 6-6. Panavas, Saganauskui, šis toliau į kraštą Martynui Žalui, na ir taip sukasi kamuolys. Kol randama spragų, šviesos gynyboje tų spragų šiose rungtynėse randama tikrai dažnai. Stravinskas laukia prie 6 metrų linijos. Panavas, Martynas Žala, šūvis ir vėl Edmundas Pelėda. Greitas šviesos išpolis. Klysta vilniečiai, tačiau panašu, jog klietė koja. Taip, toks rungtynių teisėjų gestas. Lietė kamuolį koja varžovai. Na, kiek pasisekė šitoje situacijoje šviesos rankininkams? Susidarė toks įspūdis, kad kiek pasimetęs buvo berods atakavęs Tomas Bernatavičius, nelabai ir žinojo, ką toliau daryti ir kaip vystyti ataką, nedaug trūko, kad būtų pažeidęs ir pažeidęs kamuolio varimo taisyklę. Čia viskas baigėsi gerai šviesai. Tačiau tik ne šios atakos tesnyje, o viskas puikiai klausosi rankinio klubai Vilnius ir jie priekyje 7-6 puikus. Šarūnas Sakalauskas šūvis, na ir be abejo, reikia pagirti ir gynybą, kuri ne tik apsigynė, tačiau ir išvedė savo rankininką į priekį. Ragina savo komandos draugus rankinio klubas Vilnius atsarginiai. Jie šiuo metu ant geresnės bangos, šiek tiek geriau rungtyniauja pastarosiamis minutėmis. Bernatavičius, Balbieriui, šio metimas. Na, gudravo, Balbierius bandė mesti vartus, galbūt tikėjosi. Jog bus skirtas 7 metrų baudinys, to nėra. Nu, čia trumpam stabdamos rungtynės. Šlupčiojo Marius Panavas ir tai būtų labai blogos žinios šeimininkam, jeigu šis rankininkas negalėtų tęsti rungtynių. Vienas iš ekipos lyderių. Pelnantis, na, beveik po 5 įvarčius per kiekvienas rungtynės. Na, prisiminkime, pirmasis serijos rungtynės jis įmetė net 9. Balbierius ir turėtų būti skirta bauda, taip. Bauda yra skiriama ir dar kartą stabdomas laikas. Marius Panavas šlupčioje ir palieka aikštę itin prastos žinios. Rankinio klubui Vilnius vietojo Jūris Saganauskas. Įdomu būtų sužinoti, kas gi nutiko Mariui Panavui. Galbūt bus likta medicinė pagalba ir galės tęsti rungtynes. Čia gerai ginasi šeimininkai ir dar geriau atakoja. Dar vienas šansas jiem ir tiesiog puikiai ataka. Donatas Žebelys 10 balų ir jo perdavimą pagavusiai. Pagavusiam Šarūnui Sakalauskui taip pat 10 balų. Ir tai priverčia prašyti minutės pertraukėlės šviesos komandos trenerius. Sirgalių radijas. Radio centras. Transliacija pristato Vivus LT. Patogi paskola. Druskininkai. Gydomoji vietovė. Trys gamtos sukurti skoniai. Rasa Light Minerals. Lengva, švelnaus ir tyro skonio visai šeimai, kiekvieną dieną. Rasa Medium Minerals. Subtilus mineralų balansas, lengvas sūrumas, puiki dovana tavo organizmui. Rasa High Minerals. Daug mineralų, išraiškingo skonio, daugiausia kalcio ir magnio turintis lietuviškas mineralinis vanduo. Rasa. Iš sveikato šaltinių Druskininkuose. Auksas šimtmečius žymi pergalės. Sužinokite daugiau apie investavimą į auksą www.auksobankas.lt. Tapkite lyderiais. Kągi, grįžtame po minutės pertraukėlės. Vilniaus derbis, Vilniaus šviesa prieš Vilniaus rankinio klubą Vilnius. Kova dėl trečiosios vietos Lietuvos vivus.lt rankinio lygoje. Ir minutės pertraukėlė buvo labai naudinga šviesai. Na, bent jau norėtų tuo tikėti. 8-6 jie atsilieka ir pastaruoju metu iniciatyvą perėmė šeimininkai, tai yra rankinio klubo Vilnius rankininkai, o pastarėjai, ko gerantis pertraukėlės metu, turėjo padiskutuoti ir apie tai, kaip reiks žaisti be Marijaus Panavo, kuris panašu, kad patyrė traumą. Na, kol kas negaliu sakyti, kad jis tikrai negalės tęsti rungtynį, tačiau šlupčiodamas paliko aikštę ir
Tuom naudojasi šviesa, mažina atsilikimą iki vieno įvarčio, 8-7. Na ir prisiminus tą situaciją prieš minutės pertraukėlę, kuomet šiek tiek buvo atitrūkę. Vilniaus rankininkai, 3 iš eilės surezgė sėkmingas atakas. O ketvirtosios neleidžia padaryti Edmundas Pelėda, čia pašalinimas be jokių kalbų. Gal ir netyčia, iš tikrųjų sutinku tą nustebusi. Veidą matydamas, tačiau teisėjai neturi kitą pasirinkimą ir turi šalinti iš aikštės Lauryną Pacevičių. Grubiai jis prasižengė prieš varžovą. Skiriamas 7 metrų baudinys iš visos vartus. Domantas Šiplinskas prieš Edmundą Pelėdą. Na ir pirmasis beje pašalinimas šiandien ir Edmundas Pelėda. Apsigynė prieš tai buvusias takos metu nuo labai sudėtingo metimo ir panašu, kad nusprendė, kad darbas turi būti atliktas iki galo ir visa ta Vilniaus ataka turi būti nesėkminga, taip ir įvyko. Na ir kaip minėjau, pirmasis pašalinimas šiandien. Šviesos rankininkai žais mažumoje 2 minutės. Šansas Vilniaus rankinio klubai šiek tiek atsikvėpti. Na ir tai pirmieji to vaisiai nesėkminga Pauliaus Orlovskio ataka. Dabar tenka gintis prieš 6 varžovus, kurie nelinkia ilgai tempti Martyną Žalą. 9-7. Šviesa neskuba, puikiai supranta, jog skubant galima dar labiau prarasti tas turimas pozicijas. Dabar atsiliekama 2 įvarčiais. Ir apskritai Vilniaus rankinio klubas pastaruoju metu, sakykime, taip yra ant bangos. Ginasi neblogai, atakuoja taip pat pakankamai gerai. Tuo metu vilniečiai susiduria su problemomis. Skirmantas Plėta, jo metimas, bauda. Ar bus metimas iš toli? Taip, ir Donatas Žebelys jau ne pirmą kartą gaudo kamuolį. Atmuša į pradžią prieš save į žemę, po to įmai savo rankas. Tai yra lengviausias būdas pradėti ataką. Čia geras perdavimas ir bus 7 metrų baudinys. Taip, ir ko gero bus dar vienas pašalinimas, vis tik tai ne, pasigailė. Teisėjai šiame epizode Skirmantą Plėtas parodo jam visą labą geltoną kortelį, tai yra trečioji. Šviesos geltoną kortelį, tai daugiau jų prieš save jie nebeišvys, bus šalinami. O čia šansas Vilniaus klubui dar labiau padidinti savo persvarą. Kostas Plaušinaitis prieš Edmundą Pelėdą. Nesėkmingas buvo prieš tai matytas Domanto Čiplinsko šuvis, keičiasi. 7 metrų būtų netliekantis žaidėjai ir Kostas Plaušinaitis daro tą sėkmingai. Na, būtent šiai procedūrai štai buvo pasirodęs. Kostas Plaušinaitis savo darbą padarė ir gali vėl išleisti į aikštę kitą savo komandos draugą. Na, šiuo atveju tai buvo Jūris Oganauskas. Na, ir šviesa dar kartą klysta Domantas Šiplinskas. Panašu, jog per toli nuo savęs paleido kamuolį, po to nieko nebeliko, kaip tik bandyti įmušti vartus, kaip ten bebūtų nutikę, įvartis nebūtų. Buvo atsiskaitytas į lipo iš 6 metrų zoną Domantas Šiplinskas. O viskas atrodė pakankamai neblogai, čia jau šviesos atsakas Tadas Jurelevičius. Užklumpa nepasiruošusius šeimininkus šviesos rankininkai randa spragų tiesiai prieš vartus. Martynas Žala, jo perdavimas netikslus. Ir šviesa po truputį atsigauna, grįžo į aikštę jų pašalintas rankininkas. Šansas dar vienam įvarčio ir jis yra pelnamas. Lukas Balbierius, na sakykim taip. Daugiau neįprastai meta Lukas Balbierius tose rungtynėse ir galbūt kiek nustebino savo varžovus. Šiandien taip pat atidaro savo įvarčių sąskaitą ir 10-9 viso labo. Vienas įvartis beskiria komandas, čia šansas atstatyti didesnį persvarą Edmundas Pelėda. Kokį žaidimą šiandien demonstruoja Edmundas Pelėda? Nu taip, prasileidus jau 10 įvarčių, tačiau dėl tų visų įvarčių ko gero sunku būtų kaltinti jį. O štai kiek pavojingų
Ir beveik garantuotų įvarčių. Ir metimų jis atrėmė. 20 minučių sužaista. Pirmajame kelinyje Skirmantas Plėta, geras jo perdavimas ir čia bauda. Tomas Bernatavičius buvo geroje metimui poziciją, sutrukdė jam varžovai. Taigi dar kartą reikia reikšti savo taką vilniečiam, čia turėtų būti dar viena bauda. Taip ir yra neteisus. Šeimininkai prieš Luką Balbierių. Įspėjami iš visos rankininkai apie pasivaždymą, reikia atakuoti. Lukas Balbierius, greunamas. Na, ko gero, reiktų šveisti nuo 9 metrų linijos. Jau gana ilgai teisėjai buvo iškėlę rankas. Ir tas metimas atliekamas, tačiau nuo aikštės žaidėjų kamuolys palieka aikštę, taigi dar vienas šansas šviesai. Nespėjo Donatas Žebelys prie to kamuolio, būtų užtekę tik paliečių, įspūdinga ataka, ką išdarinėjo šviesos rankininkai. Mėgam, galima pasakyti. Visiems Vilniaus rankinio klubo Vilniaus rankininkams, o čia dar vienas pašalinimas dviems minutėms. Tomas Bernatavičius turės pailsėti ir pagalvoti apie tai, ką daro. Na, prisiminkime prieš tai matytą šviesos ataką, laikas spaudė, neįtikėtinas drąsumas, įžūlumas ir visi kiti teigiami sportininko bruožai. Perdavimas tiesiai 6 metrų zoną, ten įskrenda šviesos rankininkas ir siunčia kamuolį vartus. Pražepsojo savo varžovus besiginantis žaidėjai. Čia stumiamas Marius Panavas ir 7 metrų baudinys, be jokios abejonės. Stos prie 7 metrų metimo linijos. Kostas Plaušinaitis, matėme jo sėkmingą metimą. Tikisi to paties dar kartą jo komandos draugai ir čia susirinkę Vilniaus gerbėjai. Kostas Plaušinaitis atstato vieną įvarčių persvarą 11-10. Ir belieka pagirti Vilniaus šviesos rankininkus, kurie žaisdami mažumoje keltam, čia dabar tą patį daro, sugebėjo išlyginti rezultatą. Tiesa, dabar vėl tenka gintis ir tas rezultatas gali padidėti varžovų naudai. Ir Edmundas Pelėda, ką išdarinėja šis vartininkas. Sunku tuo ir patikėti, ką matome. Kaip įveikti tokį vartininką, na, neturiu žodžių. Jeigu jų ir turėčiau be abejo, tai būtų visi pagiriamieji žodžiai, nuostabus, tiesiog nuostabus, šiandien Edmundas Pelėda. Ir žaisdami net ir mažumoje sugeba apsiginti šviesos rankininkai. Pažiūrėsime, ar pavyks jiems ir užpuls žaidžiant mažumoje, čia pažeista kamuolio varymo taisyklė. Vilniaus ataka, Padolskis, perdavimas Domantu Čiplinskui, perdavimas kraštą toliau Plaušinaičio ir 7 metrų baudinys, ne? Panašu, jog pats Kostas Plaušinaitis įlipo į 6 metrų zoną. Pasirodė, jog šiek tiek kliūdė į varžovai, tačiau jei buvo užminė 6 metrų zono, tik po to bauda, tuomet be jokios abejonės 7 metrų baudinys tikrai nebus skiriamas. 11-10. Šeimininkai priekyje, o šviesos rankininkai jau rungtyniauja visos sudėties, taigi ypatingų nuostolių dėl to pašalinimo neįvyko. Pavyko tas 2 minutės apsiginti nuo varžovo atakų ir neprarasti pranašumo. Nacionalinį pranašumą šiau neprarasti savo turimų pozicijų. 11-10, Donatas Žibelys apsigina nuo šviesos atakos. Na ir dabar jau šansas šeimininkams, bauda prieš Marių Panavą. Na, tai yra gera žinia, kad prasižengta buvo prieš Marių Panavą. Nu, kalbu apie tai, kad prisiminkime, šlupčiodamas buvo palikęs aikštę Marius Panavas, tačiau panašu jo gali tęsti rungtynes. Vienas iš Vilniaus lyderių. Domantas Čiplinskas toliau į kraštą. Marius Panavas, Paganauskas, perdavimas Agurkiui.
Vėl Panavas, vėl geras perdavimas, čia baudos nėra. Leidžiate žaidimą. Teisėja ir kokia klaida pabėga Lukas Balbierius. Ar bus rezultatas lygus? Ne, bus, vis tik tai bus. Iš niekur atsidūręs šalia varžovo vartų. Valdas Drabavičius meta kamuolį tiesiog į tinklą, nereikėjo čia nei jėgos, nei ypatingo tikslumo, tiesiog reikėjo nepataikyti į gulintį Donatą Žebelį. Na, prieš tai atakavęs Lukas Balbierius perėmė kamuolį, suris greitą ataką, tačiau vėlgi kitą kartą reiktų būti šiek tiek tikslesniam, tokias galimybės reikia realizuoti, o čia puikiai gynasi Edmundas Pelėda. Antrasis bandymas, taip pat nesėkmingas ir šansas šviesai po labai ilgo laiko tarpo. Susigražinti persvarą savo. 11-11 jie žaidžia pilnos sudėties. Na ir pažiūrėsime, ką jie sugalvos sukurti šios atakos metu. Skirmantas Plėta. Su kamuoliu žaidžia kartu su komandos draugais. Bernatavičius, Plėtai toliau buvo siunčiamas kamuolys į kraštą, čia bauda. Ir savo laikė ir sėkminga bauda, teisėjai nesima griežtesnių nuobaudų, sustabdo greitą Vilniaus išpuolį šviesą. Čiuplinskas su Panavu. Perdavimas Agurkiui, vėl Čiuplinskas ir vėl Panavas. Sukasi rankininkai, keičiasi pozicijomis. Panavas Plaušinaičiui, šis Čiuplinskui. Čiuplinskas atakuoja, tą daro nesėkmingai. Ir Edmundas Pelėda pirmasis prie kamuolio. Ten, kur jo varžovai imti dar negalėjo. Ir pabėga į priekį Plėta. Ir tai yra įvartis. Vienas apibėgo, tris varžovus per visą aikštę. Ir niekas taip ir nesugebėjo deramai pasitikti. Skirmanto Plėtas, kuris persveria rezultatą šviesos naudai ir priverčia Vilniaus trenerius prašyti minutės per traukėlės. Ir galiu radijas. Radio centras. Transliaciją pristato Vivus LT. Patogi paskola. Druskininkai. Gydomoji vietovė. Trys gamtos sukurti skoniai. Rasa Light Minerals. Lengva, švelnaus ir tyro skonio visai šeimai, kiekvieną dieną. Rasa Medium Minerals. Subtilus mineralų balansas, lengvas sūrumas, puiki dovana tavo organizmui. Rasa High Minerals. Baigėsi minutės per traukėlį, kurias paprašė rankinio klubas Vilnius treneriai. Turėjo jie apie ką pakalbėti, 12-11. Po ilgo laiko tarpo šviesos rankininkai išsiveržė į priekį. Ir galbūt tas stilius, kurio Vilniaus rankininkai išsiveržė priekį, taip pat nepatiko treneriams. Pakankamai lengvai pastarųjų atakų metu įvarčius pelnydavo šviesa. Tuo metu Vilniaus klubo puolimas užstrigo. Čia bauda, turėtų būti bauda, be jokios abejonės. Pagudravo Tomas Bernatavičius. Tačiau teisėjai jo tuos judesius trukdančius varžovai pamatė. Čia šūvis ir vėl Edmundas Pelėda, tiesiog neįtikėtina šiandien. Galima girti ir girčiai vartininką, na, galbūt nereiktų jo girti be vakaro, tačiau bent jau pirmosios 27 minutės, pirmajame kėlinyje būtent tiek jau prabėgo. Yra tiesiog jo puikus pasirodymas. Jei ne jo, įspūdingas žaidimas. Gero gerokai dabar priekyje būtų HC Vilniaus klubo rankininkai. O viskas yra priešingai, priekyje yra šviesos. Atstovai 12-11. Bernatavičius, perdavimas Plėtai, šio šūvis. Donatas Žebelys gelbsti savo ekipą ir leidžia jai pradėti greitą išpuolį. Čia bauda ir toks teisėjų sprendimas. Teisėjų sprendimas toks, kad viskas čia buvo pakankamai korektiška ir Dovydas Kudys sustabdė labai greitą. Vilniaus ataka atsiprašo savo varžovą, tačiau toks jau tas rankinis, kartais reikia tai prasižengti.
šansas šeimininkams išlyginti rezultatą besibaigiant. Pirmajam kėlinį lieka 2 minutės. Marius Panavas greunamas. Ilgoka ši HC Vilniaus ataka. Neturėtų nustepti netrukus teisėjai juos įspės apie pasyvų žaidimą. Domantas Šiplinskas perdavimas į kraštą Plaušinaičiui ir taip įspėjimas apie pasyvų žaidimą. Čia bauda. Teisėjai prašo nusiraminti abiejų ekipų rankininkus. Reiktų ko gero atlikti metimą vos tik gavus kamuolį. Panavas, šūvis ir Edmundas Pelėda vėl apsigina. Na, priverstinis buvo šis šūvis. Neturėjo kur dėtis HC Vilniaus rankininkai ir tenka dabar gintis. Kiek daugiau nei minutė lieka. Tad tikėtina, kad tai gali būti paskutinė. Šviesos ataka. Šiame kelnie be abejo dar laukia visas antrasis, o galbūt net ir pratesimas. Skirmantas Plėta toliau į kraštą. Bernatavičius, jo šūvis ir vėl Donatas Žebelys. Čia stabdomas Panavas. Tadas Jurelevičius pratinga jo bauda. Ir dar vienas šansas šeimininkams pabaigti kėlinį. Išlyginus rezultatą, pusę minutės iki jo pabaigos. Neskuba šeimininkai. Paganauskas toliau į kraštą Panavui, keičiasi pozicijomis su juo, šansas mesti neatakoja. Paganauskas, dar vieno galimybė jam ir kamuolys pataiko į vartų konstrukciją. Ne, vis tik tai buvo įvartis ir šia greitas atsakas. Ir kasgi, pašalinimas. Domantas Šiplinskas lygus 4 sekundėm iki pirmojo kėlinio pabaigos šalinamas iš aikštės 2 minutėm. Kągi, antrąjį šeimininkai pradės būdami mažumoje, o svarbiausia, jog yra skiriamas 7 metrų baudinys, kurį išdirba Skirmantas Plėta ir ko gero pats jį ir pabandys realizuoti. Kol kas be klaidų šiandien meta Skirmantas Plėta. Kalbu apie metimus nuo 7 metrų linijos. Ir HC Vilniaus ekipoje keičiasi vartininkai. Na, dažnas atvejis šį sezoną. Eduardas Dragūnas ruošiasi atremti 7 metrų baudinį. Neblogai, iš tikrųjų neblogai šiam rankininkui sekas tai daryti. Tačiau ne šį kartą Skirmantas Plėta 13-12 ir baigėsi pirmasis kėlinys. Priekyje šviesos rankininkai, kurie siekia revanšo ir siekia seriją gražinti į savo namų areną. Kągi, dabar 10 minučių pertrauka, o po jos būtinai susitiksime ir pratęsime šias įdomias rungtynės. Sirgalių radijas. Radio centras. Transliaciją pristato Vivus LT. Patogi paskola. Druskininkai. Gydomoji vietovė. Trys gamtos sukurti skoniai. Rasa Light Minerals. Lengva, švelnaus ir tyro skonio visai šeimai, kiekvieną dieną. Rasa Medium Minerals. Subtilus mineralų balansas, lengvas sūrumas, puiki dovana tavo organizmui. Rasa High Minerals. Daug mineralų, išraiškingo skonio, daugiausia kalcio ir magnio turintis lietuviškas mineralinis vanduo. Rasa. Iš sveikato šaltinių Druskininkuose. Auksas šimtmečius žymi pergalės. Sužinokite daugiau apie investavimą į auksą www.auksobankas.lt. Tapkite lyderiais. Grįžtame į Vilnių. Čia toliau tęsiasi mūšis dėl Lietuvos Vivus.lt rankinio lygos bronzos. Ir po pirmojo kėlinio 13-12. Priekyje svečiai, tai yra Vilniaus šviesos rankininkai. Atsiliekančiųjų vaidmenyje Vilniaus rankinio klubas Vilnius. Na ir taip pat svarbu paminėti ir tai, kad po pirmųjų rungtynių 1-0 serijoje pirmauja šios dienos šeimininkai, tad jeigu jie šiandien pralaimi, serija keliasi į Vilniaus šviesos salę ir ten bus išaiškintas nugalėtojas serija iki 2 pergalių. Na, šeimininkai šiandien laimi, tuomet bronzos laimėtojai bus aiškus. Na ir minėjau, tai pirmajame kelnie galiu paminėti dar kartą. Šį sezoną komanda susitinka jau 6-ąjį kartą. Ir kol kas nei vienai ekipai nepavyko laimėti namuose.
O čia pirmoji ataka ir spūdingas. Vėl spūdingas Edmundas Pelėda. Tiesiog nuostabus buvo šis šviesos vartininkas pirmajame kelnyje. Čia žaidimas koja. Ir prisiminus tą pirmąjį kelnį gana ilgai. Priekyje buvo šeimininkai, po to sugebėjo Vilniaus šviesa tą rezultatą persverti, sugebėjo tai padaryti net ir vertinus tai, kad du kartus žaidė mažumoje. Ir toliau savo sėkmingą seriją jie tęsia, įvartį pelno Dovydas Kodys. Ir šviesa šiandien panašu yra užsivedusi, nusiteikusi atsirevanšuoti už to nesėkmę pirmosiose rungtynėse. Šešta Vilniaus ataka. Martynas Žala su Oganausku. Ieškoma kitų komandos draugų. Sakalauskas. Vėl Oganauskas. Prie linijos laukia Panavas. Kol kas mesiam kamuolio neišeina. Ir apsigina vilniečiai. Reikia greito perdavimo į priekį. Jis ir įvyksta. Skirmantas plėta. 15-12 pavojaus varpai. Šeimininko ekipai laiko be abejo dar lieka daug, viso labo 2 minutės užtas antrajame kelinyje. Tačiau bet kokiu atveju, tokio tipo rungtynėse, tokiuose įtemptose principinių varžovų rungtynėse 3 įvarčiai yra pakankamai solidi persvara. Ir ją panaikinti gali būti labai sunku. Domantas Šiplinskas Panavui, šis toliau kraštą, nepavyksta atakuoti Podolskiui. Čia Šiplinskas, dar toliau kraštą. Metimas yra pelno įvartį šeimininkas Šarūnas Sakalauskas, 15-13. Svarbus buvo psichologiškai šis tikslus metimas HC Vilnius klubui. Nu, aš viso neskuba rezgė savo išpolį, Skirmantas Plėtas su Bernatavičium, taip pat jungiasi ir Kodys. Vėl Bernatavičius ir vėl tikslus Bernatavičius. Suklaidino Donatą Žebelį, atrodė, jog mes į tolimą į vartų kampą. Pasirinko kitą sprendimą ir rezultatą matome šviesinti. Vėl trimis įvarčiais priekyje šviesa. Čia nepavyksta greitai sureksti išpolio svečiams. Ne pagal taisyklės buvo perimtas kamuolys, prasižengta prieš tai. Čiplinskas, Žalai, šis atgal. Šiplinskui jungiasi ir Panavas, vėl Martynas Žala, čia ko gero bus pašalinimas, taip ir yra. Tomas Bernatavičius, kvailoka jo bauda, na net nebejoju, kad pats supranta, kokia kvaila buvo ši bauda ir galbūt dėl to taip emocingai reaguoja. Stabdė rankomis varžovą, gana grubiai ir 2 minutės teks žaisti mažumoje Vilniaus šviesos rankininkams, taigi šansas šeimininkams atsitiesti. Panavas. Jo metimas. Bauda. Skuba šeimininkai. Bando išnaudoti tą kiekybinę persvarą. Greitai buvo paimtas kamuolys ir gražintas į žaidimą. Panavas metimo nėra. Ir kodėl nenukeliavo kamuolys toliau į kraštą? Dėl to priekaištauja komandos draugai jam ir buvo fiksuojamas pasyvus žaidimas, tačiau tai nesutrukdė pelnyti įvarčio. 14-16 metimas iš toli ir tas metimas tikslus palei pat. Virpsta lekia kamuolys, jokių šansų šį kartą Edmundai Pelėdai. Na, dabar jau šviesos ataka, net nebejoji, bus gerokai pasyvesnė ir lėtesnė, reikia deginti tą laiką, kuri jam dar teks žaisti mažumoje, o to laiko lieka netiek ir daug, apie 40 sekundžių. Be abejo, išlaikyti kamuolio visas 40 sekundžių, ko gero nepavyks. Metimas ir 7 metrų baudinys, tiesiog įspūdingas epizodas. Šviesai ir dar šalinamas iš aikštės 2 minutėms Sakalauskas. Komandos draugai prašo jo nesiginčyti su teisėjais, už tai galima sulaukti ir griežtesnių nuobaudų. Na ir šviesa iš pakankamai keblios situacijos patenka į pakankamai gerą. Jį atliks 7 metrų baudinį. Tai yra turės galimybę gražinti tą persvarą, kurią turėjo prieš
pašalinantį žaidėją, o po to kurį laiką netgi ir žais. Daugumoje, o čia Donatas Žebelys. Šį kartą Skirmantas Plėta jo nepergudrauja. Nuo Donato kamuolys palieka aikštę už galinės linijos, taigi jis atitenka besiginančiai komandai. Dar 20 sekundžių. Žais komandos lygių sudėčių. 16-15 tikslus Tadas Podolskis, taigi dar 10 sekundžių lieka žaisti lygių sudėčių, o po to grįžti į aikštę vienas iš šviesos rankininkų ir maždaug apie minutę 20. Jau svečiai turės kiekybinę persvarą. Balbierius, Kuodžiušis atgal Balbieriui, Bernatavičius jau grįžo į žaidimą. Pašalintas šviesio žaidėjas, čia šansas perduot kamuolį kraštą, vis tik kamuolys ten nenukeliauja, galbūt dabar. Stringa kol kas šviesa. Laikas tiksi, o žaidimas kol kas nevyksta, dabar jis atnaujintas, neįtin palankiai situacija šviesai, jų metimas iš toli apsigina šeimininkai. 40 sekundžių lieka žaisti. Turint kiekybinį pranašumą svečiams ir tai, apie ką kalbėjo pirmajame kelnyje. Valdas Drabavičius puikiai išnaudoja silpnas HC Vilniaus vartininko Donato Žebelio vietas. Permeta kamuolį per jį, šis buvo kiek daugiau išėjęs iš vartų. Tad pasirinktas toks sprendimas ir jokių šansų vartininkui 17-15. Šviesa vėl didina savo pranašumą. Dar netrukus grįžė į aikštę pašalintas HC Vilniaus rankininkas ir abi ekipos žais pilnų sudėčių. Štai dabar žengia ant parketo Martynas Lapinskas, taigi vėl abiejų ekipų gretose po šešias aikštės žaidėjus. Čiuplinskas toliau kraštą Martynui Žalai, šis atakuoti nesiryžo. Čiuplinskas į dešinį viršutinį vartų kampą. 17-16, kągi sugeba. Nepaleisti savo varžovų šeimininkai, vėl tik vienas įvartis teskiria ekipas. Šviesos išpolis, Skirmantas Plėta, Kodys, Karnatavičius, Skirmantas Plėta, jo perdavimas Jurelevičiai, bauda. Plėta. Šansas jam, greunamas Skirmantas Plėta. Patikimai, kol kas ginasi šeimininkai. Netrukus gali būti spėti šviesos rankininkai apie pasyvų žaidimą. Tai būtų buvę, jeigu ne šis tikslus. Tomo Bernatavičiaus šūvis. Ir vėl dviejų įvarčių persvarą, kurią turi svečiai, sužaidus 8 minutės antrajame kelnyje. Kasgi čia? Ramina. Teisėjas aistras, apseito šį kartą be pašalinimo. Galima tęsti žaidimą. Čiuplinskas su žala. Dar kartu Domantas Čiuplinskas, jungiasi ataką ir panavas, keičiasi pozicijomis rankininkai. Čia galima išvysti ir grubesnės nuobaudas. Nešalina kol kas arbitrai šviesos žaidėjo. Ir įspėjami šeimininkai apie pasyvų žaidimą. Domanto Čiuplinsko šūvis iš toli netikslus. Ir šansas šviesai atstatyti trijų įvarčių pranašumą, kurį jie nesenai turėjo. Ir tai buvo galima padaryti, jei ne tokia grubi klaida puolant. O čia metimas ir tai bus, o, ko gero, ir pats esu šiek tiek nustebęs. Galvau, jog bus šalinamas vienas iš šviesos žaidėja, kuris trukdė varžovai, tačiau panašu, jog prieš tai buvo užfiksuotas kamuolio varimo taisyklių pažeidimas, o čia dar už diskusiją su teisėju baudžiamas Martynas Žala, tiesa baudžiamas trečiaja geltona kortelė, kurią gauna HC Vilnius ekipa, taigi kol kas nenukenčia dėl to. Šeimininkai netenka žaisti mažumoje. Ir prisiminkime prieš tai, kaip vaikiškai suklydo atakoje šviesa, na ir tuo pačiu atsilygino ir HC Vilnius.
Skirmantas Plėta, Kodys, jo šūvis ir vėl tikslu 19-16. Na, belieka paploti. Dovidui Kuodžiui, kuris šiandien vėlgi tam paslaptų ginklu. Pirmas rungtynis tai buvo Lukas Balbierius. Šiandien ko gero Dovidas Kuodys pelno daugiau įvarčių, negu esame įpratę matyti šis rankininkas. Na, apskritai tie pakitimai iš visos ekipo kol kas panašu tikrai tik į naudą. Kaip minėjau, visų pirma, tai į vartus atsistojo Edmundas Pelėda. Pirmose rankinėse beveik visą laiką ten praleido Justinas Bėkša ir Edmundas Pelėda šiandien išties nuostabus. Puikiai atrėmė varžovų metimus. Na ir kiti rankininkai taip pat šiandien rungtyniauja pakankamai gerai ir tas atsispindi rezultate, tiesa, žaisti dar 20 minučių. 19-16 šviesa priekyje, Martynas Žala, jo metimui varžovai nesuteikė šanso, spėjo jį sulaikyti. Geras perdavimas prie linijos. Tačiau nepagauna kamuolį Stravinskas, o bauda fiksuojama prieš jį prieš tai. Čiuplinskas, Žala, įspėja Michasa Vilnius dėl pasyvaus žaidimo. Martynas Žala, jo metimas ir šalinimas 2 minutėms. Ir išsisuka iš labai nepatogios padėties HC Vilnius. Išsisuka labai neblogai, šalinamas, jei neklystų. Artūras Švilpa, taip ir yra. Ir 2 minutės kiekybinis pranašumas, kurį turės šeimininkai. Na, bet to dar prisiminkime ir tai, kad jiem buvo fiksuotas pasyvų žaidimas. Dabar jau to nebėra ir jie gali saurami reksti ataką prieš mažesnės varžovų pajėgas. Domantas Šiplinskas Aganauskui. Šio metimas, įvartis nebus įskaitytas. Na, galbūt reikėjo šiek tiek anksčiau Ganauskui atlikti perdavimą prie linijos stovėjusiam Stravinskui. Ganauskas šūvis ir įkrenta į vartus kamuolys. Nieko negalėjo padaryti šį kartą Edmundas Plėta. Atsiprašau, Skirmantas Pelėda. Nematė ko gero metimo momento ir dėl to nepavyko sėkmingai atremčio metimo, kuris skrėjo na, pakankamai į vartininką ir jei būtų puikiai matęs metimo, ko gero Edmundas Pelėda šį smūgį būtų be vargo atrėmęs. Dabargi tenka pripažinti, kad varžovai sumažino atsilikimą iki 2 įvarčių. Ir dar ir netiksliai atakuoja Skirmantas Plėta. Lieka apie 50 sekundžių žaisti šviesai mažumoje ir ta kiekybinė persvara HC Vilnius kol kas išnaudoja labai efektyviai. Sumažina atsilikimą iki 1 įvarčio. 19-18, čia stabdomas žaidimas, geltona kortelė rodoma ir HC Vilniaus treneriui, nu sunku pasakyti, ko gero už emocijas ir tam tikras pastabas teisėjai. Viskas buvo gerai, jo komandai pelnė įvartį, tačiau matyt dar kažką leptelėjo prabėgantiems rungtynių arbitrams. Balbierius, Kodys, Trabavičius, dar kartą Balbierius, neranda kol kas spragų šviesos rankininkai, jie vis dar mažumoje. Metimas iš toli ir Donatas Žebelys gaudo šį metimą. Šansas išlyginti rezultatą, labai geras perdamas ir tai 7 metrų baudinys be jokios abejonės. Ir tai bus ideali proga išlyginti šių rungtynių rezultatą, kuris šiuo metu yra 19-18. Grįžta beje į žaidimą pašalintas šviesos rankininkas, taigi pilnos sudėties jau turėtų būti svečių ekipa, tačiau jiems teks viską pradėti iš naujo, galės guostis tik tuo, kad turi kamuolį, visą tai be abejo su ta sąlyga, kad Kostas Plaušinaitis pelnys įvartį nuo 6 metrų linijos. Jo dvikova su Vaidu Lukoševičium, taigi ir šviesa išleidžia nuo vartininką, kad šis pabandytų atremti 7 metrų metimą. Ir jis tą metimą atremė. Štai toks. Vaidas Lukoševičius šiandien labai trumpas, tačiau tiesiog įspūdingai efektyvus. Net nebejoju, jei bus skirtas dar vienas 7 metrų baudinys iš šviesos vartus, šis vartininkas dar tikrai pasirodys aikštėje.
Nu, aš visą stengsis atstatyti savo tą turėtą bent dviejų įvarčių persvarą. Jų ataka, Kodys, Arnatavičiui. Jurevičius laukia prie linijos, tačiau kamuolį negauna ir vėl įspūdingas Donato Žemelys. Antro taką iš eilės gaudo kamuolį, neatmuša į užgalinės linijos. Tiesiog jį pasigauna ir tai suteikia šansą atakuoti HC Vilniui, kurie po labai ilgo laiko tarpo rezultatą išlygina ir tą daro Jūris Oganauskas 19-19. Na, tiesiog užsivedė dabar. HC Vilniaus rankininkai prašo čia susirinkusi žiūrovų palaikymo. Emocijos kyla į aukščiausią tašką. Ko gero norėtų seriją pabaigti šiandien. HC Vilnius, tačiau tam reikia įveikti šviesą, kuri vėl priekyje. 20-19. Skirmantas Plėta pelno savo įvartį. Nugesina šiek tiek šeimininkų užsidegimą. Ir vėl tenka iš naujo bandyti lyginti rezultatą HC Vilniaus rankininkams. Panavas, geras jo reidas, nesėkmingas perdavimas Martynui Žalai ir šansas vilniečiams, kai jie rezga labai greitą išpuolį Drabavičius ir 21-19. Atstatomas dviejų įvarčių pranašumas, kaip viskas buvo neblogai prieš kokią minutę HC Vilniui ir kaip dabar viskas yra neblogai. Šviesai jie vėl priekyje, na ir vėl kartuojas, ko gero, pirmų rungtynių scenarius, tuomet šviesa labai ilgai vyjosi varžovus, atsilikinė tai vienu įvarčiu, tai dviem, tai išlygini rezultatai niekaip negalėdavo jie persvert. Ir tas rungtynės pralaimėjo, pažiūrėsime ir šiandien išvysime tą patį scenarijų, čia 7 metrų baudinys, kągi laukiame, aikštėje Vaido Lukaševičiaus, šviesos vartininko, kuris prieš tai atrėmė 7 metrų baudinį. O HC Vilniaus ekipoje jau trečiasis rankininkas mes nuo 7 metrų linijos. Prieš tai Domantas Šiplinskas prametė ir Kostas Plaušinaitis. Dabar Šarūnas Sakalauskas ir jo dvikova su Vaidu Lukaševičium ir vėl neįveiktas Vaidas Lukaševičius. Šį kartą galbūt ir pats metantysis padarė klaidą, nepataikė į vartų plotą, na tiksliau patį plotą pataikė, tačiau pataikė į virpsamą, kurio kamuolys į vartus neįskriejo. Ir Vilniaus šviesos rankininkai sužaidė 16 minučių antrajame kėlinyje priekyje 21-19. Na ir primenu, kad tai yra antrosios rungtynės dėl Lietuvos vivus.lt rankinio lygos. Trečiosios vietos po pirmųjų priekyje HC Vilnius, tačiau šiuo metu gerokarčių pergalės yra šviesa 22-19. Ir jei šiandien pergalį iškovotų šviesa, tai būtų šeštosios rungtynės, kuomet komandas šios žaidimas tarpus vienės sugeba laimėti namuose. Čia Mindaugas Stravinskas mažino atsilikimą, rado jį komandos draugai. Prie 6 metrų linijos, na ir po to jau formalumai, kuriuos atliko Mindaugas Stravinskas. Po truputį persiverčia laikas į antrąją šio kėlinio dalį. Ir kol kas HC Vilniui niekaip nepavyksta pakreipti įvykių savo naudingą likmę. Čia Kodys. Koks individualus reidas. Pergudrauja gerokai lėtesnius už jį varžovus. Ir neskuba šviesa, matome kamuolį nesėkmingai tam perdavinėjo varžovai ir šviesos rankininkai. Suprasdami, kad laikas nebus stabdomas, kad tam rankininkui, kuris dar nubėgs pasimti kamuolį, teks grįžti savo aikštės pusę, kad būtų galima jį žaisti. Kamuolio varžovams nepadavė. Prasideda taktiniai žaidimai, pradedamas po truputį jau deginti ir laikas, na dar 13 minučių. Laiko dar yra. Ir dar kartą 7 metrų baudinys į šviesos vartus. Kas dabar atliks šį metimą, panašu jog Marius Panavas. Penkiolika kartų šiemet atakavo jis varžovų vartus nuo 7 metrų linijos ir 12 kartų iš jų buvo teisus, kaipgi seksis dabar. Ir šį kartą pramuša.
Pagaliau pramuša Vaidą Lukoševičių HC Vilniaus rankininkai, kuris du kartus sėkmingai atrėmė 7 metrų baudinius. Dabargi to padaryti nepavyksta, lieka 12 minučių 23-21 priekyje svečiai. Kodys plėta, Bernatavičius dar kartą plėta. Ir Elevičius laukia prie 6 metrų linijos ir tas laukimas nebuvo bevertis, tačiau atkovojas kamuolį nepavyksta pataikyti vartus. Greitas HC Vilniaus išpuolis, metimas labai puikiai gynosi aikštė žaidėjai. Kasgi čia? Panašu, jog kamuolys buvo atmuštas stovint 6 metrų zonoje, taip. 7 metrų baudinys. Ir dar vienas šansas Panavui šį kartą sumažinti. Atsilikimą iki minimumo. Panavas prieš Pelėdą nėra. Ir štai tokios emocijos, štai toks žaidimas šiandien, na, tikrai vertas. Verta ši serija. Mūšė dėl trečiosios vietos, prisiminkime jai. Mūšė dėl pirmose rungtynėse Klaipėdos Dragūnas sutriškino Almeidos Stranglasą iš Alytaus. Tai šios poros pirmose rungtynėse buvo įtempta kova, na, reikia tikėtis, kad toje kova ir dėl pirmos vietos viskas dar prieš akis, kad alitiškiai pamiršta nesėkmę pirmose rungtynėse ir sugebės atsitiesti po jos. Na, čia niekam turbūt atsitiesnėti nereikia ir nieko aiškinti ir rodinėti nereikia, visi puikiai supranta, kokias svarbios rungtynės. Pridėkime, kad yra derbis ir matome būtent tokią įtampą. HC Vilniaus greitas išpolis, Martynas Žala bėga nuo savo varžovų, braunosi prie vartų, meta. Meta netiksliai ir bauda fiksuojama. 20 minučių netrukus bus sužaista antrajame kelnie, 23-21 priekyje. Šių rungtynių svečiai šviesos rankininkai. Panavas. Martynas Žala, geras perdavimas į kraštą ir tas perdavimas virsta įvarčiu Šarūnas Sakalauskas. Vėl belieka vienas įvartis skiriantas komandą ir 10 minučių skiriančių. Mus nuo antrojo kėlinio, tačiau galbūt ne šių rungtynių pabaigos. Marija prisiminus. Vilniaus derbis vykusis iki šiol buvo rungtynių, kuriuose įtampa nesilaikė iki pačių paskutinių minučių. Tačiau tokias buvo tik vienerios rungtynės. Visose kitose buvo laimimo vienu arba dviem įvarčiais. Čia šviesa atstato savo dviejų įvarčių pranašumą. Bando tą pranašumą vėl mažinti šeimininkai. Bauda prieš Panavą. Martynas Žala. Navas, toliau kraško Čiuplinskui. Na, smogiamasis šis HC Vilniaus trejetas. Ko gero, matysime jį vis ilgiau žaidžiantį ir galbūt net nebesikeis. Šie žaidė ir liks aikštėje, kuo labiau artės laikas prie pabaigos, tuo svarbesnė bus šie rankininkai ir jų sugebėjimai. O dar svarbesnė sugebėjimai gali būti Edmundo Pelėdos, tačiau šį kartą puikiai apsigynęs, jis nesugeba tiksliai perduoti kamuolį savo komandos draugui. Čia bauda, tačiau tai nėra 7 metrų baudinys. Paskubėjo, kiek Edmundas Pelėda prieš tai matytos atakos metu. Puikiai pats tą supranta, atsiprašo savo komandos draugų, tačiau prisiminus, ką šiandien nuveikė Edmundas Pelėda. Ko gero vargo, ar galima ant jo pykti. Panavas pameta kamuolį ir šansas šviesus reiks greitą išpuolį ir ar pasinaudos tą galimybę. Svečiai Bernatavičius stabdo šią ataką ir apsigina šviesa dviem įvarčiais. Šiek tiek papriekė lieka 8 minutės. Na, pagrindinis šių rungtynių akcentas ko gero prasideda dabar ta atkarpa, kuri ir nulems. Kurigi ekipa šiandien švies pergalė, na ir iš vis, ar bus galimybė šiandien skelbti naujuosius Lietuvos trečios vietos laimėtojus. Ar vis tik tai serija bus pratesta ir persikels į Vilniaus šviesos salę. Ten rungtynės tuomet vyktų šeštadienį.
Čia šūvis iš toli, kamuolys nuo aikštės, žaidėjai palieka aikštę. Ir šviesos rankininkai yra įspėti apie pasyvų žaidimą, jam reikia grėksti ataką labai greitai, čia baudos nėra. Na, ko gero, galima šiek tiek ir pasiginčių su teisėjais, tačiau jie nusprendžia baudos neskirti ir visą tai baigia Šarūno Sakalausko taiklių metimų. Kiek padrika buvo? HC Vilniaus ataka, tačiau viskas baigia tom, kad įsmūgia pozicija išvestas Šarūnas Sakalauskas. Na, prieš tai bandė užbaigti ataką. Labai panašiai, kaip ir pirmajame kelnyje Vilniaus šviesa, kuomet užklupo nepasiruošti savo varžovus. Beje, analogiška situacija, teko gražinti kamuolio nuo kampo. Nuo aikštės kampo ir teko tai daryti teisėjams. Perspėjus juos apie pasyvų žaidimą. Tuomet tas planas išdegė, šį kartą jau laukia tokio bandymo. Šeimininkai ir nuo tos atakos apsigina. Vėl viso labo vienas įvartis. Skiriantis komandas, Balbierius, jo šūvis, baudos nėra. Ir panašu, kad teisėjai pradeda leisti žaisti kiek grubiau. Šansas HC Vilniui išlyginti rezultatą, likus kiek daugiau nei 6 minutėms. Ir Edmundas Pelėda to šanso nesuteikia. Šį kartą apsiginta nuo Šarūno Sakalausko atakos ir kaip Švilpa pabėga nuo savo varžovų ir atstato. Ta persvara, kurią Šviesa turi beveik visą antrąjį kėlinį, 25-23. Na, klaidos, kurių nenorėtų matyti. HC Vilniaus treneris Marius Baranauskas priekaištauja savo rankininkams dabar dėl to, kad reikėjo stabdyti varžovą, reikėjo bandyti jį kažkaip griebti, griauti, o šis tiesiog tarp dviejų sugebėjo prasmukti, nu, po to beliko įveikti Donato Žebelį, vienas prieš vieną, nu, tikuojantis rankininkas su tokiamis užduotimis paprastai susitvarko, susitvarkė toje atakoje ir Vilniaus šviesa. Domantas Šiplinskas ir šiek tiek pasiseka Edmundui Pelėdai. Tačiau pasiseka neverčiama nei įvarčiais, nei vienai, nei kitai ekipai. Tiesiog rezultatas lieka nepakitęs ir minutės per traukėlę, kurios prašo šeimininkai, jiems lieka 5,5 minutės. Sirgalių radijas. Radio centras. Transliaciją pristato Vivus LT. Patogi paskola. Druskininkai. Gydomoji vietovė. Trys gamtos sukurti skoniai. Rasa Light Minerals. Lengva, švelnaus ir tyro skonio visai šeimai, kiekvieną dieną. Rasa Medium Minerals. Subtilus mineralų balansas, lengvas sūrumas, puiki dovana tavo organizmui. Rasa High Minerals. Daug mineralų, išraiškingo skonio, daugiausia kalcio ir magnio turintis lietuviškas mineralinis vanduo. Rasa. Iš sveikato šaltinių Druskininkuose. Auksas šimtmečius žiūrėjus. Baigėsi minutės per traukėlę, Vilniaus šviesa su kamuoliu apsigynusi nuo varžovų išpolio. Apsigynusi pakankamai svarbių momentų, lieka 5,5 minutės iki rungtynių antrojo kėlinio pabaigos. Svečiai yra priekyje ir jie reks savo ataką. Ir jei šviesa šios atakos metu pelnys įvartį, ko gero, tai bus labai stiprus pareiškimas į pergalę šiandien. Kol kas neleidžia pradėti tęsti antrojo kelinio teisėjai. Valoma aikštė, na galbūt dabar. Išgirsime švilpuką ir šviesa galės. Išsimesti kamuolį, pasiruošęs tą padaryti Edmundas Pelėda. Puikias, tiesiog puikias rungtynės šiandien žaidžia Edmundas Pelėda. Na jo, tiesioginis oponentas, Donatas Žebelys, HC Vilniaus vartininkas taip pat neblogai stovi vartus, taip pat matėme jo įspūdingų epizodų. Tačiau labiau į akis skrito būtent Edmundas Pelėda ir jo sugebėjimas gelbėt komandą. Na, atrodo, tokia situacijose, kuriuose jau nebėra ką gelbėt, tačiau jis sugebėdavo tą padaryti. Matavičius plėta. Dekartą Bernatavičius, jo perdaimas Jurelevičius, šio šūvis ir 7 metrų baudinys.
Tiesiog ideali situacija Vilniaus šviesai. Belieka pasiguosti HC Vilniaus ekipai, kad nepašalinamas jų žaidėjas. Bernatavičius prieš Donatą Žebelį. Na, ir netikslus Bernatavičius, Donatas Žebelis apsigina. Gerą progą turėjo šviesos rankininkai. Puikiai žaidžia Donatas Žebelis, dabar jau užsivedė HC Vilniaus atstovai. Jų metimas iš toli, Edmundas Pilėdo apsaugo nuo jo, tačiau bauda buvo metimo metu. Stravinskas greitai įžaidžia kamuolį, neužilgo gali pradėti trūkti laiko, HC Vilniui nepavyks išlyginti rezultato, čia dar viena bauda. Kol kas gerai gynasi šviesa. Čiplinskas, Panavui. Dar kartą Čiplinskas, šansas jo, Edmundas Pelėda apsigina. Ir tai gali būti labai svarbus epizodas šiandien. Lieka 4 minutės, šviesa 2 įvarčiais priekyje. Susiėmęs už galvos Marius Baranauskas, HC Vilniaus treneris. Tuo metu jo tiesioginis varžovas Gintaras Paškevičius turėtų džiaugtis tuo, ką mato, o neskuba šviesa, be abejo, jiems nėra kur skubėti. Balbierius pameta kamuolį, Balbierius, šansas greitai atakai, Sakalauskas. Ir Edmundas Plėt apsigina vieną kartą, antrą kartą nepavyksta, čia priekaištai šviesos gynybai. 3 atbėgo prie šviesos vartų varžovai. Ir jei jie būtų netai pasyviai žiūrėję gynybą, galbūt būtent jie būtų atkovoję atšokusi kamuolį. Dabargi lieka kiek daugiau nei 3 minutės ir teskiria vienas įvartis. Išsivedė HC Vilnius ir pastaruoju metu persvara jų pusėje. Jie rungtyniauja geriau, tačiau Tomas Bernatavičius turi savo nuomonę. 26-24 lieka 3 minutės. Priversti skubėti HC Vilniaus rankininkai ir tas skubėjimas pasiteisina. Stravinskas netgi atneša kamuolį šviesos rankininkams aikštės vidurį, kad čia tik kuo greičiau pradėtų žaidimą. Plėta kartu su Balbierium neskuba. Taip pat ir Grabavičius. Jungiasi ir jis prie šios atakos, vėl Balbierius, vėl Plėta, jo geras perdavimas ir tai bus 7 metrų baudinys, be jokios abejonės. Taigi dar viena gera situacija šviesai, prisiminkime, prieš tai jie 7 metrų baudinio nerealizavo. Be abejo, tą rankininką, kuris dabar atliks metimas, lėks įtampą. 26-25 ir 2 minutės 18 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Skirmantas Plėta prieš Donatą Žebelį. Kuris, Skirmantas Plėta ir Donatas Žebelis. Kamuolys į vartus neskrėja, o tai reiškia, kad įtampa didėja iki maksimumo. Šansas HC Vilniui išlyginti rezultatą, liko žaisti 2 minutės. Antrajame kelnėje jie dar nekart nebuvo prieki, tačiau rezultatas jau yra lygus. Domantas Čiuplinskas lygina rezultatą 26-26. Ir Vilniaus šviesos rankininkai, duobėjai, Vilniaus šviesos rankininkai psichologiškai turėtų jaustis nekaip, pažiūrėsime. Ar jie pasiruošę susitvarkyti tokia įtampa, Skirmantas Plėta, Balbierius. Dar kartą Plėta, kas ims iniciatyvas, labai geras perdavimas Jureliavičiui ir jis pelno įvartį 27-26, lieka pusantros minutės. Lieka pusantros minutės ir kokią dramą šiandien matome mes. Dabar jau HC Vilniui, verkiant reikia įvarčio. Panavas, bauda prieš jį. Martynas Žala. Dar kartą Panavas. Podolskis, Panavas, Žala. Perdavimas prie linijos, nepavyksta, tačiau kamuolys lieka šeimininkams. Martynas Žala, braunas į kraštą, nesėkmingai. Podolskis, bauda prieš jį. Ir čia galima susilaukti ir griežtesnių nuobaudų, kol kas teisėjai apsiriboja įspėjimais. Na, prisiminkime, kažkur nuo antro kėlinio vidurio leisdavo šiek tiek grubiau žaidėjams teisėjai, tad ko gero ir šį kartą neskirstos 2 minučių nuobaudos. 56 sekundės lieka, 27-26, šviesa priekyje. HC Vilniui reikia įvarčio.
Nes pilnavertės atakos, ko gero, daugiau jie ir nebesurenks. Įspėjami apie pasyvų žaidimą, perdavimas į kraštą, Čiuplinskas, šūvis, vartų konstrukcija, o po to ir salės konstrukcija, tai reiškia, kad kamuolys atitenka Vilniaus Šviesai. Ir tai, ko gero, gali būti ženklas, kad šeštadienį visi renkamės Šviesos sporto salėje. Lietuvos edukologijos universitete lieka 36 sekundės vienu įvarčiu priekyje. Šviesa ir jie turi kamuolį, tad net nebejoju, jis stengsis jį išlaikyti savo rankose. Spaus, jos varžovai bandys perimti perdavimą. Na, kitų variantų nėra. Įžaistas kamuolys. Bauda. Laikas tiksi, šviesa su kamuoliu. Skirmantas plėta. Na, negali atimti kamuolio Hrsa Vilnius. Negalima atimėti iš rankininkų kamuolio, kuomet jis jį kontroliuoja. Švilpos metimas yra ir tai yra viskas. Lieka 15 sekundžių. Šviesa švęs šiandien pergalę. Dar reikia sužinoti kokius skirtumus. Bauda fiksuojama, tačiau vargu ar tai kažką keičia. Panavas stabdomas ir jis. Ir ko gero šios rungtynės irgi baigsis. Dviejų įvarčių persvara, kurią turės nugalėjusi komanda, šalinamas dar. Tomas Bernatavičius gauna į raudono kortelę, tai trečias pašalinimas jam, tačiau kam dabar tai įdomu. Kai liko 2 minutės ir Vilniaus Šviesa lygina serijos rezultatą, kuris tampa 1-1. Ir tai reiškia, kad abi ekipos susitinkančios jau 6 kartą šį sezoną niekaip nesugeba iškovoti pergalį savo namų arenoje. Na, iš vienos pusės geras ženklas Hrsa Vilniaus ekipai, kuri kitas rungtynes žais išvykoje, tačiau net nebejoju, Šviesa turės savų sumanimų ten. Kągi, sveikinimai Vilniaus Šviesai, sveikinimai tiesiog įspūdingai šiandien žaidusiam Edmundai Pelėdai, Vilniaus ekipos vartininkui. Na, taip pat pagiros ir padėkos ir jų varžovams. Labai gražiai ir įdomu, kovą išvydome šiandien. Na, ir ko gero, tai buvo visiška pirmųjų rungtynių kopija. Viena ekipa pirmavo didį laiką rungtynių, kita ekipa besibaigiant rungtynėms jos pasivijo, tačiau laimėti nesugebėjo. Tikėkime, kad ir šis rungtynėse įtampa bus tikrai nemažesnė. Dėkojame jums uždėmesi, aš Vytautas Kreinauskas su jumis atsisveikinu ir be abejo kviečiu prisijungti prie mūsų transliacijos šeštadienį. Iki.